Labas rytas. Išgyvename minusiuką. At jau gerą valandėlę saulutį išlindus, tai pašildė palapinę. Tai tuoj bus galima jį ar pakuot. Buvo plėdėjus naktį. Likiu susimontuot vlogą. Nes ateinančiais 3 valandas šiandien nieko nepavyks sustoti. Pasidarysiu palapinį. Ir viskas, kilsim. Biškim. Buvo iš vakar dienos pašlapęs galas, kojų galis, tai šiandien truputį vėsiai su kojom buvo. Šiaip miegu be kojinių, nes geriau cirkuliuoja ir kraujas ir šilčiau gaunas negu su kojinim. Tai jis dabar užsidėjau. Tai padariau heką, pasiėmiau maikę ir į maikį kišau kojas, tai visai pagelbėjo. Sulaikė tą drėgmę iš miegmaišio. Na, panašu, kad kartais visai apsimoka pasidaryti vėlesnius rytus. Dabar 11:30. Tai va, ta tokia blanki saulutė. Pilnai išdžiovino mano palapinė. Nu, liukso, buvo šlapia. Galvojau šlapia ir pakuosiu, aplėdijusi, bet biškį išlaukiau. Ir štai, neveik sausą supakuosiu. Nu, nebent dugnas galbūt šlapesnis. Bet dugnas iš vidaus tai irgi išdžiuvo nuo mano kūno šilumos. Nu ką, žemužė atėjo. Važiuoju, žiūriu. Senis besmegenis. Jau kažkas nulipdė. Toks kuklus, nors visai nieko. O ir morfa buvo. Reikia statyti. Nosis kažkur. Sunku čia pasakyti, kur veidas, bet... Nebent aplipdyti. Pasidengė viskas sniegu. Čia turbūt vakar. Ką, Merry Christmas, ho, ho, ho. Jau toks gaivus orelis, nėra šalta.
smagu važiuoti. 5 kart šilčiau negu vakar. Tikrai taip. Matot, sausas oras, tai iškart visai kitas pojūtis. Šilmo. Ne, aš jį plaukiu irgi visai gerai. Radau čia tokią jaukią vietelę. Krautuvėlę tuo pačiu ir kavinukę. Tai susakiau sriubos daržovių. Su taustu kavutės. Miškį pasišildyt. Padžiavint pirštinės. Perkelinėjau blogus iš kompo į išorinį hardą. Nes kompė tai niekam netilptų. Paskui visi tie vlogai keliaus į mano serverį, spurgą. Tai dar biškį pasėdžiu, pasikraunu telefoną ir minu toliau. Šiaip geras oras, fainas. Ir nėra kalniukų visai. Čia tas kelias taip gražiai eina tarp tų kalnų, slėnių, tai sukilimo labai minimaliai. O rytoj turbūt bandysiu pasiekti Queenstown'ą. Jo, turbūt gal reikės pasimti kokį holdį parką, kad nors, nu, jo, dušą gauti ir skalbimo mašiną. Paragavim sribos. Atrodo gera. Skoniai. Queenstown. Let's go. Lemba, atrodo, tik diena prasideda ir jau baiginėjasi. Jo, saulutė žemai. Nes nu kas dar čia. 1,5 valandos liko be minimo ir reikės vėl ieškot nakvynės vietos. Bet vaizdai įspūdingi. Queenstown'as 115. Ok. Nu, jeigu viskas gerai, rytoj pasieksiu. Temperatūra krenta. 0,4 plus. Nors ir nesu kalnuose, o tik tarp kalnų. Bet kadangi nutolau nuo vandenyno, nuo jūros, tai tas ir yra. Queenstown'e visą laiką vėsiau. Ten dažniausiai tokia žemesnė temperatūra. Bet kol kas dar puikiai jaučiuosi maikutė, džemperiukas ir va, pukinė striukytė. Vienos kelnės, dar net termuškį nenaudoju. Nėra tokio poreikio. Dar ne tiek šalta. O po Queenstown'o dar kelias dienelės ir šoksiu vėl prie vandenyno. Ir ten vėl +6, +9 laipsniai. O, tas efektą turi. Bet man visai patinka šita šalna. Vaizdai gražus. Toksai Kanados Aliaskos jausmas miksas.
Nu, kažkoksai soliukas, ne? Pabandom pažiūrėti. Nes aplinkui nieko nėra. Ir to leisime iš to keliuku. Lenkiu Instauno. Čia gal pavyks kažką rast. Palapiniai. O, super. Yra vietos. Staliukai. Čia kalnai priešais, tik tais nesimato dabar. Fainai čia. Man tik vienas toks keistas dalykas yra. Zelandiečiai ant tie giriasi, nu, mėgsta pasigirti, kad čia lietingo teritorija ir panašiai. Ypatingai tas Milfordas. Manau, čia irgi normaliai kritulių iškrenta. Bet gal mačiau tik tais vieną suoliuką su stogeliu. Tai jeigu tu giries, kad pas tave čianais per metus 200 dienų yra lietingų, tai irgi sunku padaryti turistams suoliukų su stogeliu. Tai dabar gaunasi, kad per metus laiko 200 dienų tie suoliukai nėra naudojami, nes nieks per lietų tiesiog nesėdi. Čia va vienas, čia kitas, tai man truputį va tas jų logika prasilenkia šiuo klausimu. Einu kažkur ten gal po pušelį palapinį mest. Nes to Milfordo keliuku važiavau, tai gal tik vienas suoliukas buvo su stogeliu, o visi taip tai be nieko. Ir dar prašo 15 baksų už kempingą. Tai kaip suprantu, tas 15 baksų už lopinėlį žolės ir tūlika mažesnė už toitojų. Ir dar kuris dvigubai labiau smirda. Kaip ir taip. Musmirė. Dar čia yra gyvybės. Nors jau už pusantros savaitės žiema. Nu ką, šiandien vėl minusiukas ir toj pusė dienos palis, bet ir toj dieną plus 4 bus. Gražiai po medžių palindau, tai ne taip gal bus šalta naktį. Nors dar čia viskas ok. Nu ką, 72 kelionės diena užbaigta. Dabar truputį nepavyksta daug tų kilometrų padaryti. 4,5 tūkstančio bendroje sumoje. Nu bet ką, nieko. Viskas dar ok. Dar sąlyginai nėra taip blogai. Dar 30 dienelių ir bus jau šimtukas. Galėsim atšvest už mėnesiuko. Vakarienį turim dešros Danish salami. Atsigert. Nors ir šalta, bet noris gert. Vendemsų turim. Turėjau sūrio, šiaip skanus. Kažkoks pelėsinės, tai jau pusę suvalgiau. Damušiau. Ir dar turim pineapple. Bet dabar kažkaip nesinori. O prie kojų šildau rytoj ryte Nutella su batonu. Taip akmuo, bet ryte bus minkštas, šiltas. Bus galima pasitepliot. Turiu dar truputį konditerijos. Gal išausiu biškį. Gyvensim. Jo, kažkaip. Į pabaigą racionas, reikės užsipirkt Queenstone kažko. Šalia Parava miestelio su. Jeigu kažkas seka. Lemba, mano šviesa išsikraudinėjo. Viskas, reikės turbūt ilsėtis. Šią naktį teoriškai turėtų būti šaltesnė naktis negu vakar. Laipsnė ar dviem. Bet jau mėgmaišis sausesnis, tai kaip ir viskas turėtų būti okei.
O Queenstone, jo, ten bus daugiau ką pamatyti. Daugiau vaizdų, daugiau atrakcijų. Greit pasieksim. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit. Kirtaus, bičiuliai. Čiau.